Bare sėdė, toks kuklutis berniukas atėjo, atėjo visai į barą, kokteliukai išgėrė, taip jam norisi mergos, taip hormonai taip dirba, bet jam baisu. Baisu, jis nedrįsta prieiti, pakalbinti. Ta kokteilį laižo, išlaižė. Biški ten jam smegenėlės biški apnešė, bet vis tiek baisu dar. Antrą kokteiliuką užsisakė, žiūri, prie baro sėdė, tokia faina panelė, nu bet jam nedrasu. Trečią kokteiliuką išgėrė, paskui galvo vėlnes, apsigersiu labai jau, bet einu, bandysiu kalbinti. Prieina taip nedrąsiai prie jo, sako, labą dieną, jūs labai esat graži, galima aš čia prie jūsų prisėsiu, nu, pakalbinsiu. Tai sako, eik tu šikti iškrypėlį, kokia aš tau prostitutė, tu ką galvoji iš prostitutė, eik iš čia iškrypėlį, tu nesveikas žmogus, tau vaidenasi vien tik tai kurvas kažkokas baisu. Tas įsigandęs nueina, galvo, Jėzus Marija, taigi nieko nepasakiau, prisėdė, o sėdė kamputį. Ir po kelių minučių mergaitė prieina prie jo, sako, aš atsiprašau, jūs jau nepergyvenkite. Suprantate, aš tiesiog esu psichologijos studentė ir darau tyrimus, kaip žmonės elgiasi ekstremaliose situacijose. Jūs jau nepykit, nu čia toks eksperimentas, tik tai suprantate. O tas pašoko nuo stalo, sako, aik tu nachu, 200 € už pačiulpimą, a tu durna ar gablė? Ir nu.